Sveiki visi, šį kartą tęsime darbus su BMW F800 ir jūsų dėmesiui antroji dalis. Jeigu nematėt pirmosios, tai ieškokite čia. Tai visiems tiem, kuriem kliūna, kad neturiu keltuvo dirbtuvėse, tai galiu pasakyti, kad vat šiuo momentu, kai vat reikia valyti tą nelemtą girmėtiką nuo karterio, taip, keltuvas būtų tiesiog išsigelbėjimas dėl to, kad aš jį pasikelčiau aukštai, patogiai, viską išvalyčiau. Nu ir karterį gal dėt būtų gan patogi procedūra, bet labai pateiksiu gerą pavyzdį, labai paprastas, viskas labai trumpai ir aiškiai. Pasižiūrėkit, motociklas pas mane jisai užstrigo ant pakelėjo. Tai dabar sakykim, kad pakels motociklą iki tokios būklės, man reiktų ant keltuvo, nu, kuris pakelia visą motociklą ant ratų, pasikelt ant dviejų keltuvų, kad aš jį galėčiau, kad nuimt galėčiau priekinės šakės, reiškia, galinį ratą, atlikti visus darbus, reiškia, ir vėl sudėt. Tai koks tikslas ant to keltuvo tada man įvaryt? Nu, realiai užimtas keltuvas. Dabar nupirkau spiruoklės. Spiruoklės bus realiai už 10 dienų. Tai ką, tipo, surinkti, nuimti nuo keltuvo? Tai aš jį lygiai taip pat galiu, nu, surinkti amortizatorius, reiškia, sudėt viską atgal, reiškia, ir nuimti nuo šitų keltuvų. Ir viso. Man keltuvas neužima vietos, nereikia čia kilnuot pirmin atgal, reiškia, ir visa kita, tai nu, taip, gal dirbant su prognozuojamais darbais, keltuvas yra, va, tikrai sutinku, geras dalykas, reiškia, ir prideda patogumo, reiškia, visam tam darbui. Aišku, jį reikia valytis, apibėgate palais, apsišyka, apsimyža ir nu, aišku, grindis kur kas lengviau yra skudurų prabrukštalt, reiškia, negu kad tą paskui keltuvą išsivalyti visą. Nežinau. Keltuvas, nu, aš kol galiu atsitūpti ir susilenkti, žinokit, ne. Na gerai, tai apie keltuvą gana, o tada, reiškia, mes turim at apačioje, van štai tokį, vat, vaizdą visą, reiškia, vat, germetiko kažkokį yra, tai visą tą dalyką reikia nugramdyt, nuimt ir nukrapštyt, išsitraukt va šitos pinus abudu iš variklio ir įdėti karterį, kad nepamesti tarpinės. Nu ir viso, atsidarysim manualą BMW, pasižiūrėsim, kiek reikia kitą karterį priveržti, kad jisai gerai prisiverštų ir uždėsim atgal. Karterį uždėjom, priveržėm taip kaip reikia ir aš labai tikiuosi, kad tepalas tenais neurvės. Bet kadangi jisai buvo įtrūkęs, tai nu, darau tokią prielaidą, kad jisai kažkada jau buvo nuiminėtas. Ir šitie pakojai dėl kažkokių tai priežasčių, nu gal ne dėl kažkokių tai priežasčių, bet sakykim dėl savaime suprantamų priežasčių, kadangi nėra daugiau kur jų pritvirtinti, jie pritvirtinti tiesiai prie variklio ir vienas varžtas yra prie karterio. Tai kažkokiu tai būdu tie patys šūdarankiai, kurie surinko amortizatorius, sugebėjo prasukti ir vieną varžtelį, kuris mano nuomonė yra pats svarbiausias, kadangi laiko viršutinį atramos tašką, reiškia, ir minant koją, reiškia, čia visada tas turėtų linkti. Nu, jau gal ir netgi nebe nuostabai, tas varžtelis buvo gerai sudėtas germetikų ir turbūt įklijuotas, kad neišbirėtų iš savo vietos ir nebarškėtų. Nu, jeigu kada nors gyvenime nuiminėjate duslintuvą, tai būkit mėly, pasikeiskit ir tarpinės, kadangi ypač va tokios va geležinės, jos ne antrą kartą netinka naudot, nesinaudoja. Tai žiūrint į tai, čia turėjo tas duslintuvą pokšėt, kadangi viena va skilutė yra juoda iš šono, reiškia, kad čia jau leido, kita skilutė šiek tiek švaresnė, bet irgi nepanašu, kad buvo labai sandaru. Tai kadangi proto man pakanka, tai tarpinės aš turiu paruoštas, gal ir ne originalios, bet bent jau naujos. Ir labai norėčiau tikėti, kad duslintuvas daugiau nebepukšės. Tai žodžiu, dabar tada užsimaukštinam duslintuvą į savo vietą, ten kur teoriškai jis turėtų būti. Ir tada eisime tvarkyti ir boksą, reiškia, pasižiūrėsim, kaipgi čia atgaivinti jo pritvirtinimą, kadangi nu, kažkokias gumas reikės įdėti. Čia vat varžteliai. Karoli, neliūdėk, viskas bus gerai. Tai
Tai ką, tai darbuojamės tada toliau. O turėjo būti greitas karterio pakeitimas. Na ir paskui dar prisidėjo padangos. Truko 2,5 valandos, nu plius minus ten sakykim 10 minutėlių, bet reiškia apie 2,5 valandos. Nu gal ne pigiau nupirkti, bet tiek pat kainuoja nupirkti kitą naudotą. Aišku, nu daiktas iš šiukšlių dėžės nenueis ir gal sakykim netgi pasaugojom gamtą plastmasės neišmesdami. Bet kur kas paprasčiau ir greičiau viskas vyksta tada, kada nu, tiesiog paimi ir pakeiti detalę. O realiai kaina remonto ir kitos detalės, nu aišku naudotos, bet geros. Yra beveik tokia pati. Nu kaip bebūtų. Rezultatas yra va štai toks, čia, oi, lempa, nu va, čia padarėm metalinius kronšteinus, prisukom prie pačio filtro, gumelės viso savo vietoj, kaip gumelių tvirtinimo vietą panaudojom, reiškia, didelę šaibą, kur aš čia buvau pasiruošęs jums parodyti, va štai tokio, va, reiškia, įsistato kaip tik gumelė vidinis diametras, tada krašte, pasirodo, krašte buvo likusių plastmasių, kurias surinkau nuo iš gumelės tarpo, tai va vieną jau įdėjau. Reiškia, čia irgi susilitavo, susidėjo, susirinko viskas. Nu ir va kitoj pusėj su tinkleliais, klyjais ir viskuo kitu, ko turėjau, reiškia, palipdžiau čianais. Ir turėtų irgi tą gumelę įsidėti. Dabar mums čianais iki pilnos laimės beliko įdėti tik tai kokius nors laikiklius. Tai va mes pažiūrėsim, galbūt tiks nuo kokios. Nu, nuo kokio nors, sakykim, taip, normalaus motociklo, tai yra japoniško, pavyzdžiui, ne? Būtų visai neblogai, jeigu tiktų. Ne, čiut per didelis. Nes važiuot ieškot kitų aš neturiu jokio noro. Nu, žiūrėkit, beveik tinka. Žiūrėkit, kokio Suzuki. Fantastika, nu. Dabar šitas motociklas turės truputėlį japoniškų detalių. Gal netgi norėčiau tikėti, kad suteiks optimizmo ir vokiškom ar austriškom detalėm tarnauti ilgiau ir nebirėti. Dėžė niekur nebedings. Čia jau viršui prisitvirtino tais naujais nu, mūsų tvirtinimais, nežinau, sakykim, kur padarėm kraštuose, ne? Čia bėdėdama žiūriu, žurnelės į rėmą ateina. Ir, nu, stabdžių žurnelės, abaisų ir visa kita, bet vat kol dėjau, žinokit, nu, vat galvoju, kam vat taip apsunkinti visą sistemą, reiškia. To žurnelės ateina į rėmą, per rėmą keurai praeina ir tada apačioj, kur va čia apačioj, va, virš radiatoriaus tenais, užsideda jau minkšta žurnelė. Niekaip negaliu suprasti, kodėl va tokį reikėjo sudėtingą konstrukciją, po tai per rėmą į lauką, tada prie rėmą žarnelė. Privargau dėdamas šitą lygį taip pat vien dėl to, kad reiškia jis buvo be tų kronšteinų, prisispaudęs žemai. Tos gumos, kurios turi tvirtinti, sandarinti, reiškia įsiurbimą, kad netrauktų pro šoną, susispaudė visiškai, nu, ta prasme, pagal tą nu, dėžės poziciją, reiškia, prieš tai, kuri buvo žemiau. O dabar jinai stovė taip, kaip turi stovėt. Ir gaunasi, kad tos gumos per trumpos, vos užmaukšlinau. Kažkoks tai yra, nu, pasityčiojimas, žodžiu, iš viso šito reikalo. Remonto. Nu, jeigu taip galima pavadinti. Nu, gerai, tai čia, kadangi galiu drąsiai teikti, kad šitoj vietoj mano darbai yra pabaigti, tai plastiko dar tiesą nesurinkinėsiu. Dabar tada dedu visą kitą. Ir statysim motociklą ant ratų, kadangi spyruoklės dar už savaitės. Mane šitas bavai turbūt nuvarys į kapus. Uždėjau va ratą, viskas kaip ir savo vietoj. Suku, tik tai girdžiu kažkas tai. Op. Ir galvoju, kažką kažkur neten uždėjau. Ogi ne, pasirodo, brangiai, žiūrėkit. Va, grandinė įtempta tinkamai. Prasukam ratą. Grandinė pertempta.
Taigi grandiniai kajuk. Šūdas, blėt, yra kitaip apleidžiami motociklai. Paskui vienu kartu labai daug reikia juos gaivinti. Nepamenu, kaip atvarė motociklą, kadangi manęs pačiu nebuvo, kolega priėmė. Bet yra tokia, kaip čia pasakyti, bėda, ne bėda. Nu, pavadinkim bėda. Ne, reiškia, tas posūkis kabo. Nežinau, jisai kabėjo, nekabėjo ir nekabėjo jisai. Reiškia, bet aš jį pabandysiu suremontuot. Galbūt padaryti iš kabančio posūkio. Nekabantį. Ir ką mes čia turim? Ne, ko gero jisai jau buvo pagadintas, nes va super klijų matosi. Ne, taip negalima klijuoti, taip net nesiklijuoja. O ne, ne, jis jau kabėjo, tikėtina. Arba super klijai net laikė spaudimą ir nukrito patys. Vat ir čia, nu bet čia dar nebuvo klijuota, čia jau naujai nulūžės. Nu tarkime. Ne, nu gal ir išeina padaryti, aišku, šimt laidą ir padaryti, bet tai aš tingiu. Kodėl tau papuola tokie dalykai, ką? Taigi viskas labai paprasta, atsisakai BMW daryti ir nedarai. Negalima tik klijų, kam tik pilt klijų, čia reikalingas yra. Super klijai yra geras dalykas, bet reikia žinot, kur juos naudoti ir kaip juos naudoti. Ir viena iš požymių, kad super klijai netinka jums naudoti, jeigu tai yra susiję nors truputį su vandeniu. Tai va, brangiai, bet žinokit, klijai yra tik tai tas daiktas, kuris prilaiko detalę, kad jinai nenubirėtų tol, kol jūs atliekate remonto darbus. Nu, naudos iš jų mažai iš tikrųjų, jeigu taip jau atvirai. Gerai, o čia tvarkysim su tinkleliu, kad kokiam aš nesąmonėm užsiminėjau. Dangi čia mums reikia labiau, nu ne tai, kad reikia, bet nelabai yra iš ko rinktis. Reikia uždėti va tą tinklelį. Po truputėlį, neskubant, iš šūdienas plastikas labai. Klijai. Šūdas. Kodėl aš tokių dalykų užsiminėjau, aš nežinau. Nu ką, tai galiu drąsiai teikti, kad posakis yra, kur čia tas laidas, suremontuotas. Tai boksitkė, aišku, dar yra neįžiūvus, bet sakykim, nu dabar kadangi jau niekas nevažiuos, tai čia nėra didelės bėdos. Mes jį tiesiog įstatom į vietą, va tai va, jis neįsistato į vietą. Va. Ir prisukam. Tai mums dar belieka pakeisti grandinę, dar neturime spiroklių. Salininkų trūksta amortizatoriam, akumuliatorių pakeisime, kadangi šitas motociklo neužveda. Nu ir viso, tikiuosi aš čia daugiau, ai, varžtukas. Varžtuką reikia rasti kažkur, tai dar pakeis, kad neišlaužtų tos kojelės važinėtojai. Tai gerai, tai ką, tai toliau tada aš laukiu detalių, o jūs tada žiūrit, kaip aš tas detalės, kurių laukiu. Nu, pakeisim grandinę, spiroklės įdėsim. Na ką, tai grįžtame prie BMW motociklo. Tiksliau, aš grįžtu, jūs žinot, ta prasme, kažkiek laiko jau praėjo, tai gavome detalių, turime spiroklės vat, iš atvažiavusios iš ne Lietuvos, iš užsienio kažkur, tai kiek mes už jas sumokėjom, kažkas nepilnai 50 eurų gal, oi kaip gražiai supakuota viskas, tiesiog pasaka. Opa, ir antra. Nu šaunuoliai, supakavo į tokį storą popierių, reiškia, nesusiglamžytų, nesusilenktų. Pasaka. Gerai. Tai susprogėm viskas, aišku, reikia išsitraukti vėl amortizatorius, sudėti salininkus, reiškia, ir salininkų nėra. O kodėl? Na ką, brangiai, tai netikėtai, kaip visat, bet atėjo ir pabaigė. Taigi, protingas mintis surašome apačioj, neprotingas irgi ten pat gali surašyti, manau, tikrai niekas nesubyks. Jeigu nori daugiau tokių video, tai tą subscribe juostelę, varpelį šalia spustelkit, grausit pranešimą, kai tokių pasirodys. Na, o mes taip pat retkarčiais būname ir Instagram'e, taigi galit mūsų paieškoti ir tenais.
Tai šį kartą tiek brangiai. Iki kitų kartų.